Pirmadienio žiniuose Telšių rajone dviejų verslo milžinų karas, susidūrė pieno produktų gamintojų ir paukščių augintojų interesai. Naujus mokslo metus ir šiemet dalis moksleivių pradės triukšmė ir dulkėse. Radviliškio rajone žuvo naktį be jokių atšvaitų važiavęs dviratininkas. Sveiki, jūsų dėmesio į pirmadienio naujienos. Telšių rajone verslininkai ir politikai neprieina vieningos nuomonės dėl paukštyno rekonstrukcijos. Pieno produktų gamintojai mano, kad paukštynas statomas per arti, tai gali pakenkti jų verslui. Tuo tarpu paukštyno rekonstrukciją planuojantys verslininkai sako nesupranta, kodėl jiems neleidžiama pradėti seno paukštyno rekonstrukcijos. Vičiūnų grupė Telšių rajone nutarė modernizuoti ir plėsti paukštyną. Investicijoms suplanavo apie 70 milijonų litų. Tačiau prieš Anulėnų kaimo paukštyno veiklą pasišiaušė kone visos rajono institucijos, nuo politikų iki verslininkų. Telšių rajono savivaldybė iki šiol neprieštaravusi paukštyno veiklai nei naujai statybai, staiga persigalvojo, neįtiko poveikio aplinkai analizė. Reikia viską padaryti, kad išsklaidyti visas abejonės. Va, tai dėl tos paprastos priežasties ir taryba vienbalsiai nori pabrėžti. Jo be jokio politikavimo, nes yra 27 tarybos nariai, vienbalsiai buvo nepritarta šitai ataskaitai. Politikams antrina maisto ir veterinarijos tarnyba. Esą Vičiūnų planuose modernizuoti ir plėsti paukštyną daug spragų, nuo negyvų paukščių utilizavimo iki jų gerovės. Na, pavyzdžiui, sakykim, kad ir dėl paukščių laikymo vietų gerovės užtikrinimo. Tam, kad užtikrinti gerovę, yra įrašytas reikalavimas, kad reikalinga pasikapstymo tam tikros medžiagos, kurias organizatorius turi numatyti ir paskaičiuoti. O nenumatyta? To nebuvo numatyta. Vičiūnai nepritarimą vertina kaip akibrokštą. Verslo plėtros vadovas nesuvokė, kaip veterinarams nekliuvo senasis paukštynas, o modernizavimas taiga tapo netinkamas. Viena institucija, kuri atsakinga už Lietuvos konkurencingumą, sako taip, reikia didinti Lietuvos konkurencingumą, investuoti, kurti aukštesnės pridėtinės vertės produktus, tačiau kitos institucijos sako, kad negalima to daryti. Vičiūnų grupės vadovas atviresnis draudimo modernizuoti paukštyną priežastys jo manimus lypi vietos verslininkų kaprizuose. Paaiškėjo, kad mūsų atėjimui Telšius priešinasi Žemaitijos pienas. Kodėl taip yra, mes nesuprantam. Po šiai dienai ir bando priversti mus Telšiuose rekonstruoti esamą paukštyną, sumažinant jo taršą, pertvarkant į modernų, išgriaunant senas fermas, atitraukiant nuo kaimo, kur ten irgi netoliese yra. Ir pasirodo, nori privers, kad mes statytume pagal Rusijos reikalavimus. Žemaitijos pienas neslepia, kad nėra patenkinti už kelių kilometrų planuojamų plėsti paukštynų. Vienas pagrindinių motyvų galimos paukščių lygos, dėl kurių esą labai nukentėtų pardavimai, eksportas, esą ir Rusija. Jeigu paukščių gripas išplistų, tai faktiškai būtų kokios pasekmės. Būtų taikomos 3 kilometrų karantino zona, 10 kilometrų karantino zona. Faktiškai būtų apribotas, aišku, produktų išvežimas bet kurią parduotuvę. Tai vat vienas iš tokių būtų aspektų svarbiausių. Kaip galimos paukščių lygos sugadintų tame pačiame rajone dirbančių pieno perdirbėjų verslą, veterinarai negalėjo paaiškinti. Kaip gali būti susiję? Kaip gali tie dalykai viens kitam kenkti? Pieno gamyba ir paukščių auginimas. Nieko negaliu pasakyti daugiau iš tikrųjų. Stringant paukštyno rekonstrukcijos planams, Vičiūnai neatmeta galimybės verslą perkelti į užsienį, o Telšių rajonui tai grėstų didesnių nedarbų. Planuojamame 800 tūkstančių vištų paukštynę darbą gautų 100 žmonių. Telšių apskrityje šiuo metu daugiau nei 9 tūkstančiai bedarbių. Vos už kelių savaičių pasibaigus vasaros atostogoms moksleiviai sugrįš į klases. Tiesa, kai kuriuose mokyklose vis dar kaukšės plaktukai ir dirbs statybininkai. Mat, kai kuriuose ugdymo įstaigose užsitęsus administracinėms procedūroms, remonto darbai dar tik prasidės.
Mieste niekaip nepasimokoma iš klaidų ir nerandama būdų, kaip darbus sudėlioti taip, kad remontai mokyklose būtų baigti dar iki rugsėjo pirmosios. Naujus mokslo metus ir šiemet kai kurie mokiniai pradės triukšmė ir dulkėse. Belikus trim savaitėms iki rugsėjo dalyje Šiaulių miesto ugdymo įstaigų tebevyksta remonto darbai. Daugelyje mokyklų savivaldybei skyrus finansavimą keičiami seni langai, kitur iš valstybės investicijų programos atliekamas papildomas remontas. Miesto savivaldybės atstovas sako, kad statybininkai stengiasi kaip galima greičiau viską užbaigti, tad didžioje dalyje mokyklų rugsėjo pirmąją visi darbai bus atlikti, tik dviejose įstaigose jie dar gali užsitęsti iki spalio. Yra Šalkauskio mokykla, ten darbai turėtų pasibaigti spalio 15, tačiau pusė mokyklos tikimės, kad bus užbaigta iki rugsėjo pirmos ir likusioje pusėje bus galima pradėti mokslo metų metus. Tas pati situacija yra ir su Romuvos gimnazija. Tai ten taip pat dalis langų, ten langų keitimo darbai, tai dalis langų bus pakeista pusėje mokyklos, o kita pusė mokyklos bus iki spalio. Anot savivaldybės atstovo Šalkauskio gimnazijoje šiuo metu betonuojamos klasių grindys. Keliose mokyklose keičiami sanitariniai mazgai, virtuvės įranga, remontuojamos sporto salės. Remontai stringa tik Lieporių gimnazijoje, kur niekaip nepradedamas sporto salės atnaujinimas. Čia užsitęsė dokumentų tvarkymo procedūros. Lieporių gimnazijos ir konkursas įvykęs, o kai atpiešti, tačiau pirmą vietą laimėjęs rangovas nepateikė mums kvalifikaciją patvirtinčių dokumentų ir dabar laukiam žinių iš antrą vietą laimėjusio konkurso dalyvio. Blogiausias scenarijus, kas galėtų vykti, tai kad ir antrą vietą laimėjęs nepateiktų, tada mes turėtum konkursą daryti iš naujo. Savivaldybės atstovas sako, kad Lieporių gimnazijoje darbai prasidės vėliau, tačiau mokymosi procesui jie neva netrukdys. Šioje įstaigoje bus remontuojama sporto salė ir persirengimo kambariai. Tad klasėje besimokančių gimnazistų dulkės ir triukšmas esą nepasieks, o darbus tikimasi užbaigti spalio mėnesį. Aušra Plonytė, Jonas Skupeika, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Radviliškio rajono gyventojus įbaugino naktimis siautėjantis padegėjas. Nuo gegužės mėnesio, kaip įtariama Pakalniškių seniūnijoje, tyčia sukelti 5 gaisrai. Nerimo apimti žmonės naktimis išgirdę menkiausią garsą, keliasi apžiūrėti ne tik savo, bet ir kaimyno kiemą. Kol kas įtariamojo nėra. Pradėti 5 ikiteisminiai tyrimai. Pastarosius mėnesius Pakalniškių seniūnijos gyventojai gyvena apimti baimės. Naktimis išgirdę įtartinus garsus, jie šoka iš lovų ir eina apžiūrėti savo turto. Toks elgesys nebe priežasties. Nuo gegužės mėnesio Kleboniškių, Pociūnų, Jukiškių ir Vėliakėmių kaimuose naktimis siautėja padegėjas. Kaimo gyventojai sako, kad ugnis baisiausia, kas gali užklupti. Gaisras, kai sakam, baisu yra. Gaisras, tai čia jau nieks. Vagis dapa oksuot, kaip saka, dar liks mums kas tai. O kai buvo gaisras, tai nieka nusineš viską gaisras. Gegužės 17-ąją Kleboniškių kaime įvyko pirmasis iš 5, kaip įtariama, tyčia sukeltų gaisrų. Tą naktį atvira liepsna degė 2 mūriniai garažai, o padaryta turtinė žala siekė beveik 7500 litų. Du gaisrai įbaugino ir Pociūniškius. Žiūrėdama į plyną vietą, kurioje stovėjo didžiulė daržinė, ašaras dar ir šiandien sunkiai tramdanti Pociūniškė pasakoja, kad naktį iš Liepos 7 į Liepos 8 jis sulaukė kaimynų skambučio, kad dega daržinė. Nemenkas ūkinis pastatas maždaug per pusvalandį atvykus ugniagesiams jau degė atvira liepsna. Ko netekot, kas sudegė? Šienas šiaudai ir truputis malko. Tai šienas buvo šių metų jau? Šių metų. Visa laimė, kad yra gerų žmonių, kurie padėjo. Kitame Pociūnų kaimo gale taip pat nerimas ir slogus prisiminimai. Čia taip pat naktį, kai daugelis Pociūnų kaimo žmonių linksminosi bendruomenės šventėje, visiškai sudegė vieno aukšto ūkinis pastatas ir šalia buvusios malkos. Žmonių pilna, gaisras, niekas nieko padėti negalim. Nes neįmanoma, neįmanoma. Dar vyras atnešė čia vandens prie tvoros. Nu, ko tu su vandeniu padarysi su kibiru, jeigu liepsna jau stogas siekė. Sodybos, kurioje sukeltas gaisras, naujasis savininkas neslepia apmaudo. Ugnis įsisuko net nespėjus įsikelti. Naujoji vietoj gyvenimo pradžia labai smagi. Ne, ot nesmagi. Viso gyvenimo svajonė buvo, kad ir va, staigi ir truka ta svajonė mūsų. Da, nepradėjus gyventi, o jau gaisras pakilo. Kaimų gyventojai susirūpinę savo turto ir gyvybių saugumu, nesijaučia saugus. Norėdami užkirsti kelią nelaimiai, savanoriai budėtojai dar ir šiandien būdi apylinkėse. Visais 5 gaisrų atvejais yra tyriamos tyčinio padegimo versijos.
Radviliškio rajono policijos vadovas Saulius Baltakis sako, kad gaisrų braižas panašus, o šiuo metu yra sudarytas veiksmų planas, kuriame yra numatyti viešosios ir kriminalinės policijos veiksmai, siekiant išsiaiškinti gaisrų kilimo priežastis. Aušra Laurinkienė, Dainius Teišerskis, Šiaulių televizijos žinios. Kelias dienas Šiauliuose gyvavusios Montmartro Respublikos vėliava nuleista iki kitų metų. Savaitgalį 11-asis galerijos laiptai organizuojamas tarptautinis meno festivalis paskelbtas uždarytų. Tradiciškai paskutiniu akcentu tapo plenere sukurtų darbų paroda. Šį kartą daugiau nei 20 menininkų improvizavo tema pirmųjų obuolių aromatas. Karalius mirė, te gyvuoja karalius. Tokiu garsiu šūkiu Šiaulių Montmartro Respublikos prezidentė vėl grįžo prie įprastų galerijos laiptai direktorės pareigų, o mūsų miestas atsisveikino su paryžietiška dvasia iki kitų metų. Į atvirą plenerą, kūrybinės dirbtuves, profesionaliosios muzikos koncertus, poezijos renginius, akcijas ir performansus kvietęs 11-asis tarptautinis meno festivalis uždarytas. Pasak organizatorių, uždarant Montmartro Respubliką, kasmet yra kuo pasidžiaugti ir didžiuotis. Neišimtis ir šis kartas. Tačiau bene ryškiausiu akcentu tapo kaip niekad įspūdinga bendra visų menininkų plenero metu sukurtų darbų paroda. Šių metų dailininkai tikrai aukštasis pilotažas. Susidarė tokia komanda, kuri labai trumpai, bet labai intensyviai ir labai gerai dirbo. Ir džiaugiamės tai, ką gavome, nes jiem buvo netikėta didelė užduotis, nes jie Montmartro temą sužinojo tik atvažiavę. Tris dienas plenere kūrę menininkai iš trijų šalių sakė Šiaulių Montmartro Respublikoje jautėsi kaip namie, šildė tiek šeimininkų, tiek visų miestelėnų dėmesys. Bene daugiausia jo teko žinomam akvarelininkui, spaudos dailininkui, pedagogui Kaziui Kestučiui Šiaulyčiui. Šarmingasis autorius mielai piešęs kiekvieno jį užkalbinusio šaržus, sakė, kad kiekviename nuotaikingame portrete liko ir pirmųjų obuolių aromatas. Vis dėlto jam, kaip ir daugeliui kūrėjų nuo seniausių laikų, kūryboje įdomiausias žmogus. Portretai žinomi jau nuo antikos, nuo Egipto laikų, faraonų portretai ir taip toliau. Iš tikrųjų, žmogus matyti visada mane. Ir ko gero teisingai, kai jis yra pagrindinis objektas meno. Įkvėpti bohemiškojo Montmartro atmosferos ar bent jau jos prisiminimų dar galima laiptų galerijoje. Čia tebeveikia visų menininkų plenero metu sukurtų darbų paroda. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Radviliškio rajone įkurtas didžiausias Lietuvoje kukurūzų labirintas. Neįprasta, tačiau lankytojus it magnetas traukianti pramoga. Čia painiaista keliais galima klaidžioti ne tik dieną, bet ir naktį. O kad būtų įdomiau, tenka atlikti ir užduotis. Norintiems patirti išskirtinių įspūdžių, jų toli ieškoti nereikėtų. Radviliškio rajone jau pradėjo veikti kukurūzų labirintas, kuris yra beje didžiausias Lietuvoje. Čia tarp 3-3,5 metrų aukščio kukurūzų galima vaikščioti ir dieną, ir naktį. Prieš ketverius metus netradicinio verslo idėją įgyvendinęs jaunas vaikinas juokdamasis sako, kad dažnai tenka išgirsti, jog kukurūzų labirintas primena siaubo filmą. Idėja rengti naktinius žygius kilo visai neseniai. Taip lankytojai patiria daugiau neišdildomų įspūdžių. 4 hektaro ploto kukurūzų labirintas šiemet įsikūręs 50-ajame kelio Šiauliai Panevėžys kilometre. Ir kasmet atrodo vis kitaip. Šiemet nuspręsta, kad iš paukščių skrydžių turėtų matytis užrašas Brazil 2014 ir futbolo kamuolys. Būtent tai pagerbtas šiemet įvykęs pasaulio futbolo čempionatas. Anot labirinto administratoriaus, iškirsti takelius, kuriais vaikšto lankytojai, ne jokų darbas. Sudėtinga ne tik mojuoti dalgis ir mačetėmis, bet ir matematiškai apskaičiuoti ir iš popieriaus į lauką perkelti patį labirinto piešinį. Kukurūzų šiemet iškirtom tik per 1,5 dienos, kadangi jau 4 metai, tai tos patirties tikrai didėja. Tačiau, kad ir 1,5 dienos darbo, tos darbas tikrai yra labai alinantis. Sunkus, ne tik sunku yra iš pačio brėžinio labirinto perkelti kukurūzų lauką, bet ir tai įvykdyti. Nuo praėjusių metų, anot vaikino, kuriam kukurūzų labirintas ir darbas ir pramoga, sugalvota pakeisti klaidžiojimo labirinte taisyklės. Lankytojams neužtenka tik surasti išėjimą. Nuo praeitų metų labirinte sugalvojam dar vieną atrakciją. Kad labirintų būtų vaikščioti sunkiau, mes jame įrengėme 3 atskaitos taškus, kuriuos reikia surasti.
Lankytojams radus štai tokį tašką, jiems reikia įsidėti savo bilietėlį ir ant viršaus su pieštuku lengvai užspalvinti. Tas pats triukas, kaip monetą padėjus po lapu, ant viršaus užspalvinat gaunamas monetos atvaizdas. Lankytojų kukurūz labirinte netrūksta. Praėjusią savaitę naująjį darbo sezoną, kuris įprastai trunka apie kelis mėnesius, pradėjęs moksleivis sako, per tą laikotarpį sulaukiantis apie 1200 žmonių. Iškirsta labirintą lankytojai, kuriems nereikia išleisti ne 10 litų už tokią neįprastą pramogą, dažniausiai įveikia per pusvalandį. Tiesa, išėjimą randa ne visi. Kai kurie nusižengia taisyklėms ir išmina naujus takelius, o kai kuriems prireikia ir gido pagalbos. Aušra Laurinkienė, Dainius Teišerskis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek naujienų šiandien, netrukus kriminalai, sportas bei orų prognozė. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo rytoj. Bendrovė Šiaulių energija informuoja. Rugpjūčio 12-14 dienomis bus atliekamas Ginkūnų katilinės šilumos tinklų bandymas sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas slėgis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl gyventojai prašomi užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant įvadines sklendes numeris 1, numeris 2 ir už jų esančias šilumos punktų. Sklendės, tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarius, įdėti ekles už įvadinių sklendžių numeris 1 ir numeris 2 iš šilumos punkto pusės. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija karšto vandens gamybai. Po hidraulinių bandymų taip pat galimi karšto vandens tiekimo sutrikimai. Apie juos šiluminės energijos vartotojai bus informuoti papildomai per spaudą ir televiziją. Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai, nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Radviliškio rajone Šeduvos seniūnijoje Pavartyčių kaime šeštadienio naktį žuvo 43 metų vyriškis važiavęs dviračiu. Vyriškį partrenkė 45 metų moteris vairavusi automobilį Audi 80. Dviratininkas važiavo priešpriešais važiuojamąją kelio dalimi. Kaip praneša policija, dviratininkas buvo be šviesą atspindinčios liemenės ir kitų atšvaitų. Tamsoje jis buvo nematomas. Dviratininkas nuo patirtų sužalojimų mirė vietoje. Pasak policijos, vairuotoja buvo blaivi. Pareigūnai išsamiai aiškinosi avarijos priežastis. Sekmadienio rytą Šiauliuose Tilžės gatvėje 34 namo kieme žmonės rado ant automobilio stogo nukritusi vyriškį. Kaip praneša policija, vyriškis iškrito iš šio namo 11 aukšto bendro balkono ir nukrito ant automobilio Audi Avant. Kai subėgo praeiviai, 77 metų vyriškis dar kvėpavo, tačiau mirė iki atvykstant medikams. Įvykio aplinkybės tiriamos. Galimai žmogus pats pasirinko tokią tragišką gyvenimo pabaigą. Pasak artimųjų, jis žinojo sarganti sunkia liga. Šiame name žmogus negyveno. Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos apsaugos inspektoriui sekmadienio vakarą buvo pranešta, kad Kelmės rajone pastebėtas brakonierius. Skambinė žmogus pasakojo, kad tykodamas prie pasėlių šernų pastebėjo šautuvų nešiną vyrą. Jo ginklas buvo su optiniu taikikliu ir garso slopintuvu. Tokius ginklus dažniausiai naudoja brakonieriai. Medžiotojas vyrą bandė sulaikyti, tačiau šis spruko ir pasislėpė rūgių lauke. Į Kelmės rajono Šaukėnų seniūniją atvykęs inspektorius susitiko su medžiotoju ir pradėjo brakonieriavimu įtariamą vyro paieška. Vyras gulėjo taip tyliai, kad inspektorius vos neužlipo ant jo. Šalia gulinčio vyro buvo rastas ir graižtvinis mažo kalibro šautuvas su garso slopintuvu ir optiniu taikikliu bei dėžutė šovinių. Kaip paaiškėjo, sulaikytasis yra Šaukėnų seniūnijos Paudžių kaimo gyventojas. Vyro sodybas tūkso vos už kelių šimtų metrų nuo sulaikimo vietos. Vyras perduotas policijos pareigūnams, kurie dėl neteisėto ginklo laikymo pradėjo tyrimą. Be to jam už neteisėtą medžioklę teks sumokėti nemenką baudą. Administracinių teisės pažeidimų kodeksas numato baudą nuo 3 iki 6 tūkstančių litų su medžioklės įrankių ir transporto priemonių konfiskavimu. Vyriškis gyvūnų nespėjo nušauti.
Telšiuose Gedimino ir Kalno gatvių sankryžoje įvyko avarija, nukentėjo 15-metis motociklo vairuotojas. Nelaimė gatvėje nutiko, kai 45 metų automobilio Volkswagen Golf vairuotojas nepraleido pagrindinių kelių važiavusio techniškai tvarkingo drausto privalomai civilinės atsakomybės draudimo motociklą Yamaha XT125, kurį vairavo blaivus 15-metis, neturintis teisės vairuoti šios transporto priemonės. Vaikinas neturėjo 16 metų, nuo kada leidžiama vairuoti šį motociklą. Motociklas priklauso to nepilnamečio mamai. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vaikinas sužalotas ir gydomas Telšių ligoninėje traumatologijos skyriuje. UEFA moterų čempionų lygos atrankos varžybų ciklą Gintros universiteto futbolininkės pradėjo nesėkmę. Lietuvos čempionės po įnirtingos kovos rezultatų 1-3 turėjo pripažinti Apollon Ladies futbolininkių iš Kipro pranašumą. Mačo favoritėmis laikytos Kipro žaidėjos pirmos pralaužė aikštės šeimininkių gynybą. Tačiau vos tik prasidėjus antram kėliniui, lietuviams pavyko išlyginti rezultatą. Gintros universiteto komandai įvartį pelnė Sonata Vanagaitė. Apollon Ladies ekipoje dukart pasižymėjo Hannah Gilmore, sykį vartininkę nuginklavo Rachel Kučijerį. Neblogas rungtynės buvo, davėm kovą, bet dvi individualios klaidas lėmė rungtynių rezultatą. Kadangi pirmoji kova, tai buvom nusiteikusios ganėtinai stipriai, kadangi Kipras yra stipriausia komanda šioje grupėje, todėl galbūt šitos varžybos rezultatas 3-1 nėra toksai jau blogas. Aišku, galėjome ir geriau, šiek tiek atsipalaidavome, bet manau, gerai sugalvojame. Jau šiandien vakare kelialapio į kitą etapą siekiančios Gintros universiteto futbolininkės stoja į kovą su Farerų salų komanda. Anot trenerio, ši ekipa neįtin parankė varžovė, demonstruojanti primityvoką, tačiau kovingą žaidimą. Rugpjūčio 14-ąją mūsų šalies futbolininkių lauks dar viena akistata. 6 valandą vakaro jos susitiks su Albanijos ekipa. Penktadienį Klaipėdoje įvyko dar vienerios Lietuvos SMS Credit LT lygos 22 turo rungtynės. Juose Pakruojo Kruojos komanda užtikrintai net 1-5 nugalėjo vietos Klaipėdos Granito futbolininkus. Pirmasis susitikimo įvartis įmuštas jau 8-ąją minutę. Savo komandai į priekį išvedė Robertas Vėžiavičius. Šis sportininkas gana greit 36-ąją žaidimo minutę savo komandai pelnė dar vieną tašką. Kitus įvarčius Kruojai dovanojo Nerijus Mačiulis, Tomas Birkšys ir Radan Fahas Abu Bakrasas. Tarp klaipėdiečių antro kėlinio pradžioje įvartį įmušė Artūras Kurbangalijevas. Po šių rungtynių Klaipėdos Granitas su 22 taškais turnyrinėje lentelėje tarp 10 komandų užima 7-ąją vietą. Pakruojo klubas su 39 taškais yra antri. Nuo pirmojo pozicijoje esančių Vilniaus Žalgirio futbolininkų jie atsilieka 7 taškais. Kruoja artimiausias rungtynės žais sekmadienį rugpjūčio 17 dieną su Gargždų Banga. Žemdirbiai užaugino, FASMA suteiks skonį. Jūsų užaugintus grūdus paversime skaniais, natūraliais produktais. Grūdus superkame, priimame saugojimui. FASMA – pagarba jūsų darbui ir derliui. Sinoptikai žada permainas. Šią savaitę, kai tratrauksis, bus saikingai šilta, neretai sulauksime lietaus. Palis jau šią naktį oro temperatūra sieks apie 18 laipsnių šilumos. Su pertraukomis nežymiai pakrapnos ir antradienį dieną. Termometro stulpelis laikysis ties 21 padala. Vėjas silpnas.